Ačiū, kad atėjote. Kalba Vilnius. Sveiki, aš esu Andrius Užkalnis ir čia mano laida per žinių radiją. Ačiū, kad atėjot. Ir šiandien svečiuose išskirtinis žmogus, nors čia neišskirtinių nebūna, bet šiandien išskirtinis iš išskirtinių žmonių. Tai yra vienas mano mėgstamiausių fotografų, Mindaugas Ažušilis. Mindaugai, sveiki ir ačiū, kad atėjot. Labą dieną, ačiū, kad pakvietėt. Mindaugai, aš pasakiau, kad išskirtinis žmogus neatsitiktinai, todėl kad man yra įdomu jūsiuose derinys menininko ir darbščios bitės. Todėl kad aš dažniausiai jūs matau kaip Delfio fotografą, kuris eina kaip visi fotografai kareiviai, portalų fotografai, laikraščių, eina į renginius, eina ten, kur kažkas tai atsitinka ir mes apie tai dar irgi pakalbėsim, bet jūs esate taip pat ir fotografas menininkas, kuris gali apie save sakyti, kad yra tikrai ne tik naujienų fotografas, nes jūs esate išleidęs ir knygą ir esate eksponuotas kaip fotomenininkas. Aš visą laiką pradedu nuo vaikystės ir nuo praeities. Tai aš norėčiau jūsų atveju, jūsų pavardė truputį panašiai mano, tai apie pavardę. Jūs ką nors domėjotės, iš kur jūsų tokia reta pavardė, ar ne? Nes dar yra Ažušilių Lietuvoje išskyrus jūsų šeimai. Yra labai nedaug, o pavardės kilmė tai yra gyvenantis už Šilo. Tik tai tarmiškai iš to regiono yra tariama Ažu. O čia koks regionas yra? Tai yra Ignalinos rajonas. Jūs iš tenai, jūs aukštaitės pats, ar jūs iš Vilniaus jau esate? Na, mano prosenelis gyveno ten ir aš pats puikiai atsimenu jį, puikiai atsimenu jo gyvenimiškas pamokas. Būtent už Šilo. tai konkrečiai yra gyvenimas būtent už Šilo. Yra Šilas, už kurio gyvena žmonės, ar ne? Taip, taip, tikrai taip. Tai gana retas dalykas, kaip pavardės kilmė dar yra atsekama iki tikrų geografinių dalykų, todėl kad, pavyzdžiui, žmonės, kurių pavardės yra su profesijom susijusios, tai dažniausiai jau niekas neatsimena, kas ten giminiai buvo, koks nors ten, nežinau, ar koks ten Aludaris, ar Kurpius, ar dar kas nors, kurių pavardės kilusios, bet šiuo atveju viskas yra atsekama. Jūs Vilnietis pats? Pats taip. Jums fotografija kaip atsirado jūsų gyvenime apskritai? Atostogų metu pradėjau fotografuoti visas juosteles savo tėvų fotoaparato. Tėvai juostinius turėjo? Taip, tais laikais buvo juostiniai fotoaparatai, tai buvo paprasti vartotojiški. Bet dabar ar smenos? Ne, tai buvo jau kažkokie iš vakarų pasaulio atkeliavę paprasti fotoaparatai. Ir tiesiog vieną dieną jau mano tėvukas pasakė, kad gal užteks ryškint tavo juostas, mes jau rasim tavo skaitmeninį fotoaparatą, matom, kad tu nebegali be jo gyventi. Tai jūs imdavo tiesiog tėvų fotoaparatą ir dėdavot juosteles? Taip, ir jeigu jie išfotografuodavo vieną ar dvi juosteles per visą vasarą, ar net per pusę metų galbūt, ar ne, tai man vienos juostelės užtekdavo dienai. Tai buvo juodai baltos, ar spalvotos, ar skaidrius? Pirmosios spalvotosios juostelės tikriausiai jau tada buvo atsiradus. Ir jūs jas ryškindavot ir spausdavot, ar skanuodavot, ar ką jūs darydavot? Na, žinot, man tuomet buvo viso labo galbūt 12 ar 13 metų. Aha. Tai aš tiesiog išfotografuodavau ir tada jau prašydavau savo tėvų, kad kuo greičiau jas išryškintų. Į laboratoriją nuneštų. Taip, norėjau pamatyti. Ir tada jau supratau, kad gyvenimas yra gražesnis per tą akutę stebuklingą. Kažkoks buvo postumis, kodėl aš klausiu todėl, kad, pavyzdžiui, mano mama jaunystai kažkada tai mokėsi fotografijos Kaune, buvusiam Stepo Žuko technikume, dabar jisai kaip nors kitaip vadinasi, bet vis dar tebe turi Stepo Žuko vardą ir jinai pradėjo, sugalvojo mokytis fotografijos, todėl kad jos tėtis, mano senelis, išlošė fotoaparatą loterijoje. Loterija buvo po degtinės kamščių, tai buvo paprastesni laikai po karo. Kai nusipirku šnapso, galima buvo ten, ten loterijos bilietukas buvo, reiškia, prie šnapso kamščio.
dabar tokių dalykų tikriausiai sunku įsivaizduoti. Bet vienu žodžiu, mano dėdukas Kaune laimėjo fotoaparatą, tai buvo rusiškas Kijevas, bet visiškas klonas vokiško, to trofėjinio, kadangi ten rusai visą tą fabriką persivežė, tai va. Tai ir jinai pradėjo mokytis fotografijos, bet paskui su tuo nesusiklostė, nes Stepo Žuko technikume uždarė tą specialybę, tai jinai pasidarė dailininkė, odininkė, kitų dalykų. Jūs matydavot tėvus fotografuojant, ar čia iš kažkur kitur atsirado tas noras paimti? Man įdomu yra tai, kada vaikas paima į rankas, kodėl vaikas paima į rankas fotoaparatą? Kodėl 12 metus tai padaro? Mano tėvai iš tikrųjų niekaip nebuvo susijęs su fotografija, nei su menu apskritai. Bet dėl ko aš esu jiems dabar jau iš dabartinės perspektyvos atsigręžus atgal esu dėkingas, dėl to, kad jie lavino mano vaizduotę, duodavo man knygas ir visos tos knygos apie indėnus, apie Harką, apie visus detektyvus, apie Kalį Bliunkvistą. Mhm. Aš visą tai skaitydavau ir negalėjau paleisti iš rankų ir prašydavau dar ir dar knygų. Ir manau, kad tai lavino mano vaizduotę, kai tu iš raidžių, iš žodžių, iš sakinių savo mažoje galvoje, savo vaizduotėje nusipieši tuos vaizdus. Ir paskui, galbūt aš manau, kad tai ir įtakojo labai tas lavinimas, kad aš norėjau sukurti pats tuos vaizdinius, ieškoti jų ir galbūt tai įtakojo kažkaip, kad aš paėmiau tą fotoaparatą į rankas ir jo nebepaleidau. Gerai, reiškia, kai tėvam nusibodo ryškinti jūsų juosteles ir, aišku, mokėti už ryškinimą ir nešioti į Maksimą arba kur nors kitur, jums nupirko skaitmeninį foto. Prisimenat, koks jūsų pirmas skaitmeninis buvo? Taip, žinoma, prisimenu. Tai nenorėčiau reklamuoti, bet atsimenu, kad tai buvo 2 pikselių viso labo fotoaparatas. 2 pikselių? 2 pikselių, tai. Tai yra, dabar retą telefoną surastum, tikrai kad būtų. Tikrai taip, o tada tai buvo technikos stebuklas kažkoks, tu gali iškart pamatyti, kas tau gaunasi, iškart gali persikilti kompiuterį. Ką jums iš pat pradžių norėjosi fotografuoti? Tas taigi, nes aš įsivaizduoju, vis tiek yra persikelimas į visiškai kitą teritoriją. Tai jūs riboja juostelę, tas būtent, freimų skaičius, kiek yra 36-37 kadrai juosteliai, o čia staigiai yra neribota, ta prasme, galima pleškinti absoliučiai nesustojant. Ką jums norėjosi fotkinti tada? Žinot, tai buvo nesąmoningas noras stebėti. Jeigu kai kurie vaikai negali paleisti kaleidoskopą iš rankų, visą laiką žiūri, kaip ten viskas keičiasi, kaip spalvota, kaip gražu, ar ne, tai tas langelis į pasaulį man buvo tam tikras kaleidoskopas. Aš tiesiog norėjau stebėti, žiūrėti, komponuoti savaip, rinkti savo fragmentus ir man tai buvo kažkoks stebuklas. Daugelis, sakykime, jaunų žmonių, gal paauglių arba išaugusio jau, bet iš paauglių amžiaus, ta prasme, fotoaparatą turi rankų ir yra sakykime, fotografuojančių arba turinčių kažkokią tai adekvačią techniką, yra žymiai, žymiai daugiau negu kažką iš to padarančių paskui. Kažkuriuo tai momentu, nuo ko jūs supratot, kad čia bus jūsų profesija? Kaip tai atsitiko? Geras klausimas. Vėlgi, labai didelę mano pasirinkimų dalį įtakoja tam tikras tėvų elgesys. Ir kai 15 metų man tėvas davė į rankas pirmasis filosofijos knygas, aš jau supratau, kad kažkas čia vyksta, kažkas yra ne taip. Kažką aš turiu atrasti, labai dar daug ko nežinau. Ir kad pasaulis yra iš tikrųjų labai labai įdomus. Ir tuomet visą tai irgi ryšosi, kai lygiai grečiai sustebėjimą, galų gale, brestantis jaunas žmogus, jisai ieško ir savo vietos pasaulyje, ir bando pažinti tą pasaulį. Ir man taip lygiai grečiai tiek filosofija, tiek fotografija pradėjo, lyg ir jos ir atskirai, bet tam tikrą prasme jis turėjo savo bendrų sąlyčio taškų. Ir taip aš pradėjau pažinti ir save, ir tai, ko aš noriu, ir tai man teikia patį didžiausią malonumą. Ir didžiulė motyvacija, didžiulis noras. Ir jau kai
Dar būdamas mokykloje surengiau pirmas parodas ir kai galų galę... Mokyklos laikais? Taip, žinoma. Mokyklos laikais. Pirmoji paroda mano buvo berods 10 klasėje. Aš aišku labai esu dėkingas ir mokytojams, kurie mane skatino. Į šitą žiūrėjo rimtai? Taip, taip, labai rimtai. Ir jau 12 klasėje aš dirbau vienoje didžiausių televizijų fotografų ir gaudavau už tai pinigus. Jau nebebuvo kur dėtis. Gerai, prie profesijos būtent ir sugrįšim po trumpos pertraukėlės, o dabar niekur neikit ir toliau kalbėsimės su Mindaugu Ažušiliu. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą, aš Andrius Užkalnis, čia Žinių radijas, kurį galite klausytis eteryje, be abejo, per Žinių radiją. Taip pat internetu žiniuradijas.lt ir ten galima ne tik mus girdėti, bet ir matyti. Kas atrodo geriau, kas atrodo blogiau, tai čia jau priklauso nuo to, kaip pasiseks. Mindaugas Ažušilis, mano svečias šiandien, fotografas, kuris pasakoja, su kuriuo mes kalbėjomės apie tai, kaip viskas prasidėjo ir dabar priėjom prie to, kad jau mokykloje fotografija jums išsikristalizavo kaip jūsų profesija ir tikriausiai abejonės jokios. Ar turėjot kažkokiu tai abejonę ar galvojot, kad, pavyzdžiui, na, galėčiau gyvenime gal kažką tai kitą daryti, eiti teisę studijuot? Nes jūs minėjot, kad jums tėvas sakė, kad nereikia studijuot fotografijos, reikia užsiimti rimtais dalykais. Taip jau susiklostė, kad tame kontekste, kuriame aš baiginėjau mokyklą, visos aplinkybės lėmė tai, kad nebuvo rimtai žiūrima į fotografiją ir tiek mano tėvai, tiek aplinkiniai sakė, kad vaikeli, kaip tu užsidirbsi pragyvenimą iš mygtuko spaudimą, tai yra labai nerimta. Viskas gerai, kad tu to domiesi, viskas gerai, kad tau tai patinka. Bet negalvo, kad tai profesija gali būti. Taip, pasilik taip kaip laisvalaikio praleidimo forma tam tikrą, ne? Ir juolab, net ir sukaupus visą drąsą ir paprieštaravus tėvams ir visgi pabandžius stoti į aukštąsias mokyklas, kur visgi galima studijuoti fotografiją, ar ne, ten taip pat išgirdau ne ką labiau džiuginančių naujienų, kad, iš manęs nebus fotografo vaikeli, nestok čia. Jo, o taip. Kodėl tai jums sakė, kodėl taip tėvai sakė, tai aš suprantu, todėl kad bent jau tokiu konvenciniu visuomenės požiūriu pilnos vestuvės yra fotografų, kažkokių tai žmonių, kurie vat, kažką tai daro ir čia nepakankamai atrodo išskirtiniai gebėjimai, kad galėtum iš to normaliai užsidirbti ir gyventi. Bet žmonės, kurie žiūrėjo jūsų darbus ir kurie tikriausiai buvo ar specialistai, ar dėstytojai, ar profesionalai, kas jiems nepatiko jūsų darbuose? Arba ko jiems trūko jūsų darbuose? Na, tuo metu stojant į Dailės akademiją reikėjo mokėti piešti. Mhm. Ir kad ir kiek aš ruošdavausi tiems stojamiesiam. Ėmėt pamokas? Taip, žinoma, 3 metus piešdavau. Ką piešit, gipsus? Viską, ko reikia. Kompoziciją? Norint įstoti, tikrai buvau užsibrėžęs tikslą ir tikrai nepasidaviau ir nenuleidau rankų ir vis tiek atėjęs į stojamuosius, aš išgirdau tą patį, kad vaikeli, iš tavęs nebus fotografo, eik daryti rimtų dalykų. Eik daryti ką nors kito. Tai ką jūs į tai? Ir ką jūs į tai? Ir ką aš šitai, tada prasidėjo jauno žmogaus tokia gyvenimo drama, ką daryti, tėvai sako vieną, negyvensi gerai, jeigu pasirinksi šį kelią, ar ne. Aha. Bet viduje degi tą aistrą daryti tai. Specialistai ir šios ryties guru tau sako, nedaryti. Eik iš jo, kol nevėlu. Aha. Na ir kaip dabar aš galvoju, kad tai buvo tam tikras iššūkis ir aš labai džiaugiuosi, kad jie man tai pasakė galų galę. Mhm. Ir tai buvo dar didesnis noras įrodyti, kad ne jūs klystat. Mhm. Ir pamatysit, kad iš manęs bus fotografas. Tik kur nuėjot galų galę mokytis? Nuėjau studijuot filosofijos tuomet. Aha. Ir fotografijos nepalikot studijų? Ne, ne, jokių būdų. Fotografija visą laiką buvo mano gyvenime. Pradėjau aš pakankamai jaunas dirbti tiek fotoasistentų, tiek fotografų. Galų galę nuo 20 metų atėjau dirbti ir spaudos fotografų. Kai nuėjot čia Vilniaus universitete filosofiją? Ne, aš pedagoginiam tuo metu, kuris ten buvote
tipinis tarp jūsų kursiokų, tarp jūsų bendramokslių? Jaučiausi iš tikrųjų patekęs į kažkokią aplinką, kuri, na, tai nebuvo filosofinė aplinka, tai buvo tiesiog jauni žmonės atvažiavę iš miestelių ir netyčia ten patekė, netyčia įstoja. O kodėl? Ne ten dokumentus, nu, ne ten kryželį padėjo. Aš manau, kad galbūt, na, jūsų minėtame Vilniaus universitete galbūt yra kitai, bet aš kadangi vis tiek tai norėjau pasilikti tik tai, na, labiau kaip mėgstama, kaip antra tokia veikla, kuri man labai patinka, tai leidau savo stoti į netokį prestižinį universitetą ir ten ta buvo aplinka, kur, na. Tai tą baigėte ir... Ne, nebaigiau, tuomet įstojau į kolegiją ir ją sėkmingai baigiau. Aišku, kas per kolegiją? Čia yra dizaino kolegija privati, kuri man davė labai daug ir kuri, na, pusė dėstytų irgi buvo iš akademijos ir ten daug demokratiškiau į viską žiūrėjo, turėjom dėstytų ir iš užsienio ir tų tikrai korifėjų, kurių neįsileisdavo tą patį akademiją. Tiesa, viskas baigėsi labai gražiai, po bakalauro studijų pati akademija atėjo pas mane ir sako, gal visgi stok pas mus į magistrantūrą pats laikas. Aha, va taip ir būna, ne? Va taip ir būna. Įstojot į magistrą? Taip ir baigiau. Ir po baigimo jie, na, mano pavardė vienintelė nuskambėjo iš kurso, kaip surengęs parodas ir kad mes jo didžiuojamės. Čia yra geras. Čia yra geras. Bet jūs dabar magistra, tai jūs suvokiat, kad jūs, pavyzdžiui, galite dėstyti? Tai aš ir dėščiau, žinokit. Jo? Visą metą aš dėščiau. Ką dėstyt? Toj pačioje kolegijoje, kurią baigiau. Pirmą kursiam dėščiau, kaip tvarkyti fotografijas, kaip jas archyvuoti. Norit dar šitą daryti ar ne? Šiuo metu ne. Ne, kodėl? Visgi aš daug geriau jaučiuosi pasislėpęs už fotoaparato, ne stovint prieš auditoriją. Negu stovint prieš auditoriją. Ta prasme, viešas kalbėjimas nėra jūsų dalykas. Ne, nėra. Nors, pavyzdžiui, toje tame nuotraukoje, nuotraukų cikle, ir aš dabar labai atsiprašysiu, jeigu aš netiksliai pasakysiu jo pavadinimą, apie lietuvių laimę, kaip jisai vadinasi? Taip, laimė Lietuvoje. Laimė Lietuvoje. Taip. Vienas iš esminių dalykų, vienas iš esminių reikalavimų jums, kaip kūrėjui, buvo bendrauti su savo modeliais. Prasme, tai buvo bendravimas su žmonėm, kurie toli gražu nėra taip pasiruošę fotosesijai, kaip galbūt tie, kuriuos jūs kitose pareigose sutinkate, kaip, pavyzdžiui, einate į kažkokį tai renginį ar dar kažką, ten yra daug žmonių, yra kažkokia fotosienelė ir tie žmonės yra pasiruošę, kad juos fotografuos, daugumas dar ir to laukia, ten žino, kurią gerąją pusę atsukti, kurią blogąją. O jūsų meniniame projekte tai buvo visai kas kito, tai buvo žmonės, kurie daugelis iš jų atrodė taip, lyg jie apskritai gal pirmą kartą gyvenime būtų fotografavęsi profesionaliai. Ir jums reikėjo su jais bendrauti. Jums sunku buvo šitą daryti ar ne? Ar reikėjo prisiversti? Ar tai buvo mėgiamiausia ar nemėgiamiausia dalis? Žinot, iš tikrųjų pats didžiausias malonumas, kaip aš dabar suvokiu iš to viso proceso kūrybinio, tai yra tuomet, kai tu sugalvoji, tuomet, kai iš tam tikrų dėmenų, kurie, na, galbūt ateina iš pasąmonės, galbūt ateina iš to, kad tu perskaitėjai, kad tu matėjai, ir kai tu visą tai išardai ir susidedi savo naujas prasmes, tada yra pats didžiausias malonumas, kai tas kadras gimsta tavo galvoje ir kai tu užrašai ant popieriaus. Visa kita, tai yra dėka užsispyrimo, tai yra juodas darbas. Jau toliau tas įvykdymas, jūs nesakot, kad jisai yra lengvas, jūs sakot, kad jau tenai to malonumo nebėra, ar ne? Tas susidėliojimas pirmą galvoje yra svarbiausia. Taip, jau paskui malonumo lieka nebedaug. Mes dabar padarysim trumpą pertrauką, dar paklausysim žinių radio eteryje ir tada toliau kalbėsime su Mindaugu Ažušiliu, jūs niekur neikit, likite su žinių radio. Ačiū, kad atėjote. Tęsiam laidą. Su manim
Mindaugas Ažušilis, o aš esu Andrius Užkalnis. Taip tiesiog vienu įkvėpimu iššokau laidą toje, kad mes su Mindaugu kalbėjomės prieš tai. Nu, aš kalbėjau, jisai klausys. Mindaugas Ažušilis yra fotografas ir mes kalbėjom ir apie jo meną, ir apie jo profesiją. Kad kol nepamiršau, vienas iš klausimų, jūs esat menininkas ir jūsų meninė fotografija yra tikrai ne iš tų, kuri labai paprastai pasiekia žiūrovą. Ta prasme, ten yra mano supratimu daug interpretacijos ir poreikio pasigilinti ir pasižiūrėti, ta prasme, tai yra, man tai yra iš tų nuotraukų, kur aš noriu žiūrėti į nuotraukas ir galvoti, ką galbūt galvojo objektas, kaip čia buvo, kaip buvo padaryta ta nuotrauka. Bet kitas jūsų darbas yra žinių fotografija, tai yra, jūs esate iš tų žmonių, kurie vaikštote po Vilnių ir kitas Lietuvos vietas važinėjate ir fotografuojate tuos dalykus, kurie atsiranda paskui portaluose ir konkrečiai jūsų atveju portale Delfi. Kaip jūs tvarkotės savyje su kai kurių užduočių rutina? Fotografuoti žmonės į renginį atėjusius prie senelės vieną po kitą stojus, nu negali būti labai įdomu. Tai taip, jūs esat visiškai teisus, tai nėra pats įdomiausias ritualas, bet vėlgi aš pats sau susikuriu tam tikras užduotis. Gavęs užduotį, aš ją išskaidau, kas liečia, na, tai, kad tu tikrai turi atlikti tai, ką turi pamatyti skaitytojas. Mm. Ir turiu aš visą laiką savo užduotėlę, kurią aš darau savo projektam. Savo... Mm-hmm. Na, kurių dar vis dar niekas nematė tų fotografijų, tas projektas yra dabar daromas ir kitoje knygoje tikrai pamatysi. Tai tas darbas kaip ir, na, man labai patinka dėl to, kad tau suteikia galimybę pabūti tose vietose, kur galbūt paprastam piliečiui netai paprasta būtų ir patekti, mhm. ar ne. Tai naudodamasis tomis aplinkybėmis, na, aš galiu kurti ir ten, galiu papasakoti iš kitos pusės tai, ką noriu. Tai man yra, na, pavyzdžiui, avarijos, ar ne, mes labai dažnai važiuojame, lekiam į tas avarijas ir atmetus, na, aš nesu kažkoks labai autencinikas, ar ne, ir atmetus visus tos žmonės, kuriems iš tikrųjų tada atsitinka nelaimė, ar atmetus visas šitas aplinkybės, taip kaip meno gerbėjai važiuoja į Venecijos bienalę, tarkim, ar ne, taip, ar su didžiausiu malonumu važiuoju į tą avariją, nes žinau, kad bus nauja skulptūra. Tai yra metalo, gumos, stiklo sulankstyta nauja skulptūra. Ir aš važiuoju ten žiūrėti kaip į tam tikrą meno kūrinį. Mm-hmm. Jūs pats paminėjot tą dalyką, kuris dažniausiai yra prikišamas fotografams, nors vėlgi man atrodo, kad žmonės pirmiausiai jūsų profesijos atstovus netaisyklingai vadina paparaciais, todėl kad tai nėra tas paparacio darbas, kuris taip suvokiamas vakaruose, tai yra lindėjimas kažkur tai krūmuose ir laukiant, kol kažkas taip išeis iš namų ir nueis į parduotuvę ten su treningu arba pasirodys ten su kokia nors kita moterim arba dar kas nors tokio. Tai šito darbo aš jūsų nemačiau dirbant, ta prasme, ir Lietuvoje apskritai, man atrodo, niekas šito ypatingai nedaro. Lietuvoje garsenybės arba tie, nu, sakykime, žinomi veidai turi pakankamai ramų gyvenimą. Jie nelabai šitą suvokia. Jie suvokia šitą ar ne? Nes tikrai, palyginti su vakarais, jie turi ramų gyvenimą. Taip, tikrai, taip. Žinoma, tai čia yra visiškai kitoks mastelis. Ir, na, specializuotis vien tik tai tame būtų pakankamai sunku, mano. Bet vėlgi, dalis to darbo taip pat priklauso ir mums, spaudos fotografų. Jūs spaudos fotografai turi savo mėgstamus ir nemėgstamus žmonės.
Nes aš, kadangi man tenka būti renginiuose, tai, nu, aš nežinau, aš pats save laikau pakankamai geranoriškų žmogum, todėl aš manau, kad mes visi dirbam savo darbą ir man, sakykim, būti nedraugišku su spaudos fotografu būtų taip pat kvaila, kaip būti nedraugišku, nežinau, su operatorium televizijoje. Ta prasme, kodėl aš tai turėčiau daryti? Jisai dirba savo darbą, aš dirbu savo darbą. Jisai lygiai kaip daugelis kitų žmonių. Bet yra kažkiek tai tos mados rodyti susierzinimą dėl fotografų, ar ne? Na, aš manau, kad tai labai priklauso ir nuo konteksto, ar ne, jeigu tu nori išgarsėti, žinoma, tu bičiuliaujasi ir nori kuo labiau patekti į visų objektyvus, ar ne. Mm-hmm. Jeigu tavo tam tikras susikurtas vaidmuo yra, kad tu, na... Viešumo priešas esi. Na, arba jau toks esi nusipelnęs, žinomas, mm-hmm. ir kad jau pats nebenori patekti, O jie vis tiek fotografuoja. Taip, o jie pasižiūrėkit, jie vis tiek lenda ir nori mane nufotografuoti. Yra žinoma ir tokių, atsiranda ir tokių aplinkybių. Ir, na, kai iš pradžių noriu, o paskui atsitinka kažkokia bėda, pasikeičia gyvenimas, nebenori tos viešumos, tada... O jau rinktis išpėdus, nebegali. O jau rinktis privėl. Nes iš tikrųjų, ta prasme, tos ribos jos persistumė vieną kartą ir viskas. Ten to žmonės, kurie pasidaro žinomi veidai, labai labai retai greitai iškrenta iš apyvartos. Jie dažniausiai tai yra visam gyvenimui. Tai pasirinkimo jau neturi. Man štai kas yra įdomu. Jūs dažnai girdite nusiskundimų apie iš moterų, kad negražiai nufotografavo. Nes man kažkaip atrodo, jūs mane pataisykite, jeigu aš klystu, bet man atrodo, kad vyrui fotografui yra baisiai sunku įtikti moteriai, nes moteris turi galvoje savo idealų įvaizdį arba taip, kaip jinai norėtų atrodyti ir jos supratimu fotografo darbas yra į tai pataikyti, jinai nori save pamatyti tokią, kaip jinai įsivaizduoja, kad jinai nusipelno būti. Ir man atrodo, tai pataikyti yra neįmanoma. Žinot, jeigu laiko yra daugiau negu 3 minutės, nesunku yra, na, nereikia suprasti pažodžiui, bet nesunku yra įsimylėti tą moterį, žiūrint per fotoaparato ieškiklį ir padaryti ją iš tikrųjų su meilė, ar ne, kad ir kaip tai dabar galėjo nuskambėti, ar ne. Ir tai jaučiasi, tai matosi. Ir tada pati fotografuota moteris labai to džiaugiasi ir viskas būna iš ties labai gerai. Žinoma, mes kalbam, na, apie tokią specifiką, kai kartais tu turi lygiai 1 minutę tai padaryti. Tai, na, apie kokį įsijautimą tada gali kalbėti, tada ne. Bet jeigu tik yra galimybė, aš labai mėgstu pamatyti iš būtent antrasti tą tašką. Ar ne, jeigu mes turim trimatę erdvę, tai yra, na, aukštis šonas, ar ne, šviesa, kampas. Kur turi atsirasti tada fotoaparatas, žiūrint į modelio plokštumą, ar ne, ir kaip tai padaryti, kad jinai pati pamačiu, sakytų, wow. Tik tai moteris turi savo gerąją pusę, kurią visą laiką atsukinėja, ar yra ir vyrų tokių? Be abejo, yra ir vyrų. Čia... Tikrai? Žinoma. Nes, matot, aš klausiu jūsų todėl, kad jūs daugiau laiko praleidžiate stebėdamas to žmonės, be abejo, ir moteris labai dažnai turi būtent savo gerąją pusę arba savo pozą, kurią jos laiko dėkinga. Tai dažniausiai yra galvos pasukimas, ten koks nors, sakykime, pečių linijos pakreipimas į vieną pusę, ten pusiau. Kartais atrodo, bent jau man, aš nežinau, kad tai, ką jos galvoja esant geriausių rakursų, nebūtinai yra geriausias rakursas. Čia, žinot, kaip yra per pirmas fotografavimo minutės, mes padarom viską, ką mokam, aš kalbu apie modelį, ar ne?
O jau tada, kai baigėsi visos išmoktos pozos, tada gali prasidėti kūryba ar kažko naujo paieškos, ar ne? Bet lygiai taip pat mes turim ir gyvenime, ar ne? Kai išgirstam kažkokią sąvoką, iš karto ateina daug asociacijų. Ir kai tai tas visas žinojimas baigėsi, ar ne, tik tada gali prasidėti tikroji kūryba. Jūs minėjot apie nuoširdų susidomėjimą tais dalykais, kuriuos galima pamatyti avarijoje. Ir aš supratau iš jūsų, kad tai būtent, na, pirmiausia, tai yra formos, būtent metalas, guma, plastmasė. Tai yra ten, kur automobilis yra deformuojamas taip, kaip paprastai to nepamatysi, arba ten koks nors aptvaras, arba dar kas nors. Tai atsitinka tik tai avarijose. Dar kokios nors formos jums yra ypatingai įdomios iš to, ką jūs fotografuojate, be žmonių? Na, galbūt aš dar sugrįšiu prie tų automobilių. Jeigu yra menininkų, kurie, na, netgi kalba apie tam tikrą netgi ir lytinį susijaudinimą, žiūrint tas avarijas, ar ne, tai jeigu jūs dabar galėtumėte įsivaizduoti, na, vyrą, kuris savo mašiną labai glosto, ne, ją blizgina, liečiasi ir žiūri ir jaudinasi dėl kiekvieno įbrėžimo, ar ne, tai man nedrasu prisipažinti, bet aš jaučiuosi taip, tarytum, norėčiau glostyti tą sudaužytą mašiną. Tuos visus įlenkimus, dažų nusilupimus. Mane tai labai labai žavi. Tai būtent yra, aš norėjau į tai truputėlį vos pasigilinti, ar tai yra būtent staigiai sukeltos destrukcijos grožis, ar jum taip pat gražu yra ir laiko sukelta destrukcija. Aš kalbu apie rūdis, dulkės, nusidėvėjimą, nusitrinimą, tai ką. Ne. Momentinis dalykas. Momentinis dalykas visiškai. Tai vat, kai buvo lygus popieriaus lapas ir dabar jisai yra suglamžytas. Ir tai vyko staigiai, ar ne? Taip, bet būtent kalba, kai eina apie metalą, ar ne, ir apie tam tikrą kūrinį visgi. Na, automobiliai yra tam tikrų dizainerių kūriniai, kurie ilgai yra projektuojami, kol jie gimsta. Ir, na, iš tikrųjų, aš ir pats kartais išsigąstu savęs, kodėl man tai gali patikti, ar ne. Ir vėl tada prasideda kelias į save, gilinimasis, kodėl, iš kur tai galėjo ateiti, kas su tavim yra, kodėl tau tai patinka, juk tai daugybė žmonių galėtų pasakyti, nenormalus esi, ar ne, bet tai, na, tokią sąvoką mes jau galim padėti šoną kalbėdami apie tai, ar ne, na, ir galbūt galėtume eiti pas psichologą ir kalbėti apie tai, ar ne, o aš... Esu tikras rastu, ką nors. Vietoje to pasiemu fotografiją ir kalbu per fotografiją, bet... Gerai, mes padarom trumpą pertrauką ir toliau kalbėsime su Mindaugu Ažušiliu, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Mes toliau kalbame su Mindaugu Ažušiliu, aš Andrius Užkalnis ir jūs klausote Žinių radijo. Mes kalbėjomės apie suniokotus, transformuotus avarijos automobilius. Tie žmonės, kuriuos aš mačiau jūsų pirmoji fotografijos knygoj, dažnai buvo kalbama apie laimę Lietuvoj, bet daugelis iš žiūrovų, man atrodo, tų darbų, žiūrėdami į tuos darbus, tikriausiai gal slapčia džiaugiasi, kad ačiū Dievui, kad mes nesam tie žmonės. Pagalvojot kada nors apie tai? Taip, pagalvojau. Bet tuo pačiu pagalvojau, kad ir aš galėčiau būti tarp jų. Tai čia taip, ne vienas iš mūsų nėra nuo to imunizuotas. Mes visi galėjom būti kažkur kitur ir aukščiau ir žemiau. Nes aš turėjau omeny, kad daugelis iš tų žmonių yra, na, kaip sakykim, net nežinau, kaip čia gražiau pasakyti, socialiniam pakrašty arba net ne pakrašty, o tokiam nelabai, ne tai kad laimingam mainstream'e, bet... tame sluoksnėje, kurį niekas sąmoningai netaiko tikriausiai. Aš nežinau, ar kam nors tos nuotraukos galėjo pasirodyti, pasakysim klausytojams, apie ką tai yra. Tai yra žmonės, kurie yra gyvenimiškoje, galbūt truputėlį keistoje, perstumtoje aplinkoje, bet vis tiek
pažįstamoje aplinkoje ir objektuose. Niekas nežiūri tų knygų ir nesako, kad aš norėčiau būti kaip jisai arba kaip jinai, ar ne? Tikrai niekas taip nesako. Tikrai niekas taip nesako. Ką patys modeliai sako? Ir jūs esat su jais paskui kalbėję su kuo nors iš jų po fotosesijų? Su kai kuriais taip, su kai kuriais niekad daugiau gyvenime neteko susitikti, su kai kuriais yra tekę, na, pakankamai nemaloniai pasikalbėti, kad... Jie tai priėmė kaip pasišaipimą? Jie lyg tai sutiko, žinojo, bet paskui buvo labai nepatenkinti, kad viskas išsirutuliojo, tai... O kodėl? Jie pamatė kitas nuotraukas, jie pamatė save kažkokiam kontekste, kuris jiems nepatiko, ar kaip? Aš galiu daryti tik kaip prielaidą, kad galbūt jie, na, supyko ant savęs ir tą pyktį projektuoja jau tada į mane, ar ne, kad aš jiem pirštų bedžiau, kad štai jūs tokie visgi. Nes tai nebuvo brutalus parodymus, man bent jau atrodo. Tai yra, ten nėra tokio išskirtinio grotesko, aš pasakyčiau, ar ne? Tai įsivaizduokit, kas būtų, jeigu jūs apie jūs parašytumėte apie tos žmonės. Ar ne? Jo, aš manau, kad taip, kad daugeliu atveju, kai galbūt išryškini kažkokį tai bruožą ir žmogus pažįsta save kaip to bruožo nešiotoje, jam paskui pasidaro tikriausiai piktą ant savęs, kad jisai tą bruožą turi arba kad kažkaip jam teko tas bruožas. Galų gale, aš manau, kad reikėtų žiūrėti kažkiek abstrakčiau. Tai nėra būtent vieno ar kito žmogaus portretas, ar ne, tai yra, na, tam tikra surežisuota situacija, jinai yra, na, suprojektuota iš pradžių popieriuje, paskui yra ir vizualiai sukurta. Ir visgi, na, tai yra žinutė, ar ne, tai yra, na, tai nėra, pažiūrėkit, jo vardas yra toks ir toks, ir jis daro taip ir taip, ir štai... Ne, tai yra papasakota istorija apie kažkokią netgi kategoriją, aš pasakyčiau. Ne, tas konkretus modelis, jisai atstovauja kažkai tai grupiai vis tiek. Bent jau kaip man pasirodė iš tų taip, darbų. Tam tikrai su kultūrai, tarkime, tai. Kaip užsienį jūs priėmė šituos darbus? Na, iš tikrųjų jiems... Ar jiems tai atrodo kaip... Nes man atrodo, kad daugelis jūs galėtų kaltinti tuo, kad ne tokį Lietuvos vaizdinį reikia vežti ir rodyti užsieniečiams, nes maždaug pagalvos, kad mes visi tokie. Taip, Lietuvoje yra pakankamai tokių žmonių, kurie būtent taip ir sako. O užsienyje visgi manau, kad iš šito regiono, iš rytų Europos, nėra tiek daug kūrinčių žmonių, nėra... tiek daug kalbančių šiomis temomis, tai jiem iš dalies mes esame egzotika. Ir iš tikrųjų man buvo labai keista, kad važiuojant, na, tarkim, ir į Prancūziją ir rengiant asmeninės parodas, buvo tokių momentų, kai aš supratau, jog jie tikėjosi ne kažkokio fotografo menininko, kuris turėtų perteikti savo idėjas, o pamatė tik tai mano darbus, jie tikėjosi, kad atvažiuos vienas iš tokių, nu, kaip čia pavadinti, tipelių, vyrukų, kuris pats, na, atvažiuos. Marozų nepabijos. Jo, taip, kuris taip. Turi fotoaparatą ir dabar sugalvojo biškį pafotkint maždaug savo artimoje aplinkoje. Ir iš tikrųjų taip yra buvę, kad jie tikisi Marozo ir netgi šiek tiek prisibijo to atidarimo, viso parodos pristatymo. Na ir vėlgi, kai jie išgirsta, apie ką tai yra, apie ką viskas yra konstruojama ir kokios minčių projekcijos tame gulasi, jie pradeda žiūrėti kitaip ir jau tada atsipučia ir sako, geras, mes truputį bijojom, tikėjomės ne visai. Jie norėjo arba tikėjosi arba įsivaizdavo didesnį paprastumą tikriausiai ir linijinį parodymą. Visgi taip ir yra, kad iš mūsų regiono atvykstant ne visada tikimasi geriausia. Nežinau, kodėl taip yra, bet teko pačiam tuo įsitikint, kad dėja taip yra. Bet bandom tai pakeisti, na, kad labai yra šaunių žmonių ir iš mūsų šalies, pavyzdžiui. Jūsų visas darbas yra fotografija, tai yra sustojęs judesys, ta prasme sustojęs laikas.
Paskutinis klausimas, nes jau liko labai mažai laiko. Jūs kiną kada nors norėtumėt filmuoti, ar ne? Taip. Filmuosit? Dar labiau noriu rašyti. Dar labiau rašyti noriu? Taip. Tai gerai, tai kitą kartą aš jūs pakviesiu į laidą arba kaip kino operatorių, arba kaip rašytoją. Ta pirma kaip rašytoją, paskui kaip kino operatorių. Svečiuose buvo Mindaugas Ažušilis, fotografas. Labai džiaugiuosi, kad atėjot. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Sėkmės. Jūs klausotės Žinių radio.